Tai labai blogai, jeigu mes galvojame, kad tie žmonės taip gali čia būti. Nes jie susibūrė, tas pats beje yra, tai yra tas pats vienas prie vienas su rusais. Jie susibūrė į savo konglomeratą kažkokį tai. Į getus. Ja. Kultūrinius getus, taip. Ir jie ten tarpsta. Paskui jie eina prisigeria vodkės, taip. Tada eina muštis, daužytis, dar kažko tai, ir jie demonstruoja savo taip vadinamą kultūrą. Nu taip negalima. Net Romos imperijoje, kai jie paimdavo barbarus, žinot kas buvo. Dominavos tai tikrai žino. Išskaidydavo po tolimiausias provincijos kampus, pristatydavo prie jų prefektus ir mokydavo tos barbarus kalbėti ir valgyti nu, tai, taip, kaip reikia valgyti. Tai ir laikais taip ir buvo, taigi barbarai visi buvo. Tai čia tas pats, tu turi tą daryti. Mes turim imperializmą tą palaikyti lietuviškai. Nes kitaip tu sugriausi. Čia aš kalbu apie savo valstybę, apie Lietuvą, mes turim ginti. Aš nesu, kad mums reikia dabar važiuoti į Minską ir Minskė tenais. Reiškia... Tai dukeriai yra kultūrinis su lietuvinti, reiškia, tos slavus, kuriuos įmanoma, jeigu jiems ten yra blogai. Laidą remia Meistro namai.